Matydamas su žmogaus kančia, tikintysis keičiasi, sakė popiežius Pranciškus trečiadienio rytą aukodamas mišes, kuriuose dalyvavo artimųjų rytų karitatyvinių organizacijų atstovai. Lamentarsi davanti a Dio non è peccato. Skūstis Dievo akivaizdoje nenuodėmė. Vienas pažįstamas kunigas, moteriai, klausiančiai, ar galima Dievo akivaizdoje skūstis, savo negandomis atsakė. Gerbiamoji, bet tai juk irgi maldos forma. Darykite taip ir toliau. Viešpats girdi, viešpats išklauso mūsų skundą. Atsiminkime didžiuosius, pavyzdžiui, Jobą, kuris trečiajame skyriuje sako, tebūnie prakeikta diena, kurią gimiau. Taip pat ir Jeremijas, 20 skyriuje, tebūnie prakeikta diena. Jie skundžiasi viešpačiui prakeiksmo žodžiais, bet dideliame varge tai žmogiška.